Šiandien gavau štai tokį paketą. Taigi dabar bandysim išpakuoti ir surinkti. Na, po kelių klaidų surinkau šiaip ne taip tą naują savo daiktą. Va štai jisai koksai, kaip jisai aprašytas gražiai, bet tai yra pats pigiausias kinutis stovas, bet man tik vienam kartui jo reikia, tai na tokį nusipirkau. Dėl to, kad čia amerikoniškas variklis ir visi varžtai colinių sriegių, teko padaryti šitam prijungimo flanšui dar va tokius perėjimus. Išpjoviau va 4 plokšteles, pragręžiau skylės, važiavau į parduotuvę, pirkau papildomus varžtus va šituos va, nes šitie, kurie buvo prie variklio, buvo per trumpi, kad pasiekt per vat visą šitą va ilgį ir prisuktiesiai prie variklio. Tai žodžiu, visą vakarą vietoj to, kad prisukt variklis, dar čia užsiėmiau konstravimu. Na, bet gal jau dabar galima bus užsiimti ir variklio sumontavimo ant stendo. Užtikrintai, bet labai iš lėto. Nu ką, viskas. Žviegia tai irgi puikiai. Ką tu kaip tyliai važiuoja, tu savo. Na ką tu, koksai grožis, tu savo. Labiausiai aš norėjau to stovo todėl, kad galėčiau pakelt tą visą bloką nuo žemės ir nuimti tą, kaip jisai vadinasi, karteris, ar angliškai oil can. Ir apversta, aišku, gerai būtų, bet dabar apversta aš jo nenoriu, nes spėju, kad neišsirbiau aš ten 100% tos emulsijos. Na ir kad ten viskas neišsivoliotų vidų ir neišsimuzotų iš naujo, tai nuiminėsiu dabar taip gana nepatogiai, bet vis tiek patogiau, negu kaip jisai būtų padėtas ant kokio stalo ar ko. Kaip ir visur, labai lengvai atsisuka. Žiauriai lengvai. Net keista. Tai išvis praktiškai be jokio pasipriešinimo. Neįtikėtinai lengvai atsisuka. Na. Supratau, kodėl nenusima. Laikosi ant matuoklės, kurios neatsukau iki šiol. Liko kažkiek dar va tepalo. Nu,
Emulsijas reiktų sakyti turbūt. Turėtų pasirodyti tie privalumai visi to stendo. Per anksti verčiu iškris visi hidrauliniai pakeliai. Vienas iškrito. Iškrito, išsimurzino. Instrukcija rašo, kad negalima jų sumaišyti, reikia sudėti visus į tą pačią vietą, kur buvo, tom pačiom visom detalėm, bet pakelimo tos štangas aš jau sumaišiau, o šitų dar pakol kas ne, jie savo vietose visi. Neišmanau aš iš tikrųjų, ar jie čia dabar jau sudylę, ar dar kokie nors kitokie, man tai jie atrodo labai gražus, kaip nauji. Bet jeigu pirksiu aš rinkinį komplektą, tai turbūt greičiausiai jie jame bus, tai nežinau. Gal reikia juos kažkaip tai susinumeruoti ar kaip. Iškrito iš pirmo cilindro pats pirmas. Gal taip reikia ir sunumeruoti iš eilės. Kaip cilindrai eina 1, 2, 3, 4, tai čia sunumeruoti 1, 2, 3, 4, iki 8, čia iki 16. Taip galvoju gal, nežinau. Sunumeruosiu tokiu būdu. Juodas spalva geriau. Pirmą bandžiau su žalia, tai labai jau silpnai matėsi. Sužymėjau visus hidraulinius tos pakelėjus. Koks jų likimas bus neaišku toliau, bet bent jau gal nesumaišysiu. Grandinė nei kiek neišsitampius. Stūmoklis Jonavo kraštas matosi. Jokių. Yra biški pabraižymų, yra. Ten matosi cilindro apačia šiek tiek parūdijus. Šiaip tai įdomiai čia viskas atrodo. Čia stūmoklio sijonas. Bandysimės juos turbūt ardyti. Pirmiausia, reikia nuimti tepalo siurblį. Ir dar labai įdomiai radau čia variklio numeris. Dar prieš kažką darydamas bandžiau susižiūrėti, ar teisingai sužymėti numeriai ant švaistiklių. Iš pradžio čia aš susimaišiau pats beskaičiuodamas, bet po to radau, kad viskas čia yra lygtai gerai. Štai pavyzdžiui, šitas yra 7. Ten yra, kaip čia pamatyti, ten yra 6. O čia yra 5.
Ant 5 bandžiau savarankiškai čia įmušt 5 taškučius. Na, taip nelabai čia gavosi gerai. Ir šitas yra 8. Tai ten iš kitos pusės. 4. Čia 3. Čia 2. Biški matosi. O čia 1. Na, 1 tai matosi, neblogai. Tai va taip, tai kažkokiu papildomu žymėjimu čia turbūt daryti nereikės.